Įvairių augalų hidrolatai yra labai mėgstami pirties procedūrų metu. Mes juos naudojame prieš vanojimą, kad suminkštint ir atvert odos poras, po kiekvieno pirties užliejimo, kad sudrėktų bei atvėstų veido ir kūno odą, kai norime pasigaminti švelnų ir efektyvų šveitiklį ar kūno kaukę. Hidrolatai ilgą laiką buvo eterinių aliejų šešėlyje. Taip jau atsitinka šiame pasaulyje, kad stipresni užgožia silpnesnius. Tačiau vystantis mokslui, atsiradus įvairiom tyrimo metodikom, hidrolatai dabar šiuo metu pakankamai gerai ištyrinėti ir žinome, kad jie kai kuriais aspektais yra netgi vertingesni už eterinius aliejus. Hidrolatai tai yra šalutinė eterinių aliejų gamybos dalis. Jie gaunami lygiai tais pačiais būdais kaip ir eteriniai aliejai. Tai yra vandens garų distiliacijos metodų. Ir hidrolatai tai yra vandenyje ištirpę eteriniai aliejai nuo 1/1000 iki 1/100, bet tai yra pakankama dalis, kad bendroje harmoningoje visumoje su kitomis veikliosiomis medžiagomis esančiomis šiame vandeninėme tirpale jie duotų savo efektą. Visus hidrolatus galime traktuoti kaip labai švelnius kūno priežiūros tonikus. Taigi, juos galime naudoti kūno priežiūrai, plaukų priežiūrai, odos priežiūrai įvairiais metų laikais ir įvairiais būdais. Lietuviška įmonė Mėta, kuri hidrolatus gamina pramoniniu būdu, rekomenduoja dar platesnį hidrolatų panaudojimą. Kaip aš naudoju hidrolatus plaukų priežiūrai? Visai nepelnytai moterys galvoja, kad jų plaukams labiausiai kenkia dažai. Aš pati plaukus dažau nuo 27 metų, kadangi mūsų giminės moteris anksti pradeda žilti. Ir jeigu jau taip atsitiko, tai tie dažai, kuriuos aš naudojau nuo senų laikų, buvo dar prastesnės kokybės ir turėjo man labai pakenkti plaukams. Tačiau aš pastebėjau, kad oda pradėjo labai sausėti, kai aš pradėjau naudoti šiuolaikinius įvairiausius ištobulintus šampūnus. Taigi, teko man grįžti prie visiškai natūralių priemonių, kadangi mano oda netoleravo. Po kiekvieno galvos trinkimo jausdavau sausumą odos. Tiesiog niežtėdavo, negalėdavau apsikęsti. Tai ką aš darau? Aš naudoju visiškai natūralias priemonės. Tokiu pagrindu yra sukurtas ir mūsų plaukų priežiūros, plaukų stiprinimo ekstraktas. Tokiu pat natūraliu pagrindu yra sukurtas šampūnas ir plaukams tinkantis hidrolatai. Visos tos priemonės yra išbandytos ir atlikti dermatologiniai tyrimai, dermatologijos ir kosmetikos įvairiuose institutuose. Visi tyrimai parodė, kad tos priemonės yra nedirginančios odos ir sveikatinančios, suteikiančios plaukams ir žvilgesį, ir šviežumą, ir sveikumą. Taigi, kaip aš naudoju? Šampūną aš naudoju 1 kartą savaitėje. Po šampūno, kad plaukai būtų minkštesni, vietoj kondicionieriaus naudoju hidrolatą. Tiesiog su rankšluosčiu padrėkinu plaukus ir supurškiu su hidrolatu. Plaukai pasidaro žvilgantis, švelnus ir gerai iššukuojami. Jeigu tam tikrais periodais plaukai truputėlį labiau slenka, tuomet naudoju plaukams stiprinti ekstraktą. Plaukams stiprinti ekstraktą tai galime naudoti kaip kaukę. Įtrinam į galvos odą, uždengiam su neperšlampama plėvele, apvyniojam rankšluosčiu ir palaikom 15 minučių, pusvalandį. Plaukai atsigauna ir grįžta jų grožis ir sveikumas. Visa naujoji sanatorium linija skirta mūsų plaukų ir kūno priežiūrai. Mes pavargstam nuo įvairių stresų, nuo įtampos, važiuojam pasisveikatinti į sanatorijas. Tokiu pat tikslu yra sukurta ši linija sanatorium, kad tai būtų atgaiva ir sveikatinimasis mūsų kūnui. Jei esate turkiškų pirčių gerbėjas, tuomet hidrolatas naudojamas aromaterapijos tikslais.
beržų ir pušų hidrolatus labai vertinga naudoti turkiškose pirtyse vietoj vandeninių emulsijų. Kadangi jie turi atitinkamą koncentraciją eterinių aliejų, juos nereikia taip intensyviai skiesti ir jie neužkemša purkštukų. Tačiau pirties aplinkai suteikia ypatingai gaivų ir švelnų aromatą. Tai jau kaip supratote, hidrolatai yra saugesnė kūno priežiūros eterinių aliejų alternatyva. Todėl nėra pagrindo bijoti, kad galima perdozuoti ar iššaukti alergiją, naudojant hidrolatą kūdikių ar vyresnio amžiaus žmonių odos priežiūrai. Švelnus, saikingai kvapnus ir efektyvus viso kūno priežiūros gamtos stebuklas turi būti kiekvieno sąmoningo žmogaus namuose. Rekomenduojame.